Lazdijų rajone Kapčiamiestyje šiuo metu vyksta šventosios mišios už partizanus Petrą Bankietą Vėjūną ir Juozą Barkauską Kanapyną. Netrukus jų palaikai bus išnešti iš bažnyčios ir palaidoti vietos miestelio kapinėse. Ir amžinoji šviesa jiems te šviečia.
padėka. Lietuvos laisvės gynėjo Dainavos apygardos partizano Petro Bankietos atminimą pagerbkime tylos minute. Paties angelas apreiškė Marijai, tu pradėsi iš šventosios dvasios, sveika jau malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Brangieji, turbūt dar ilgai negalėsime suvokti to netekties ir laukimo iš nežinomybės skausmo, sugrįžtant, laukiant Petro gyvųjų širdyse ir tą sunkumą jausmą bus sunku atkurti Petro sieloje, jo sielos klajonėse buvus šitiek metų nežinomybėj ieškotam, nesurastam ir lauktam daugiau negu 75 metus. Šiandieną jisai grįžta pas savo sesutę, žuvusį broliuką nuo priešo kulkos, amžinam poilsioj. Ir šiandieną jie kartu visi, kaip kažkada būdami gyvais, susitiks vėl. Didelis ačiū visiems, kurie organizavo šią nepaprastą iškilmę, sugražinant mūsų didvyrius amžinam poilsiui. Didelis ačiū tiems, kurie savo dideliu darbu, pasiryžimu, žiniomis, bendru sutarimu padėjo Petrui, partizanams sugrįžti, juos identifikuoti į amžiną poilsį. Ačiū tiems, kurie organizavo šitą iškilmę.
tiems, kurie dalyvauja joje. Tai tikrai istorinis įvykis. O Petrui ištarsiu šiuos žodžius. Petrai, didvyrių nesiekiai tu būti. Siekiai, kad laisva būtų Lietuva. Nuo atėjūnų kruvinais nagais, kurie atrodė niekad nepaleis. Tada sunki buvo lemties diena. Kovoj kritai nuo priešo kulkos ir priešas paslėpė tave. Dešimtmečiais kankinusia kančia visus belaukiančius, kad grįžtum čia. Tu amžiams jaunas liksi širdyse, o mes, užaugusi nauja karta, minutė šią, nulenkiam galvas prieš tave su pagarba ir širdgėla karčia. Sugrįžus amžiams pailsėti iš ilgo kelio į namus ir tik šiandien tavo kova baigta. Ilsėkis ramybėje, Petrai. Žinai. Mielieji, turbūt nėra žodžių išreikšti padėką visiems, visiems, kurie čia susirinko, kurie nepagailėjo savo laiko, kurie myli Lietuvą. Jaunimas. Žiūriu ir akise kaupiasi ašaros. Mums labai, mes visos giminės vardu dėkojame visiems. O taip tai viskas jau yra įsakyta. Visi jau žino ir skaitė ir matė, kad kažką kartuoti aš nelabai ir ruošiuosi. Tik labai yra, kaip pasakė vyskupas, kad dabar mums buvo tokia ir nerimo kažkokia gaidelė, kad mes ieškojom dėdės ir buvo tie metai tokie. Ir buvo kaip skausmo kažkokio, o dabar džiaugsmas, kaip pasakė vyskupas, džiaugsmas. Nes dėl to, kad jis sugrįžo į savo žemę, pas savo artimuosius, pas mamytę, pas sesutę ir pas brolį. Su brolį, už kurį jisai taip pat va, keršijo ir kovojo. Trokšti tiesos ir nuoširdumo, aš širdies gelmė išminties mane mokė. Amžinai atimsi duok mirusiam viešpatie, ir amžinoji šviesa jam tešviečia.
noriu visiems padėkoti, ypatingai šeimos nariams, artimiausioms šeimoms, būtent Barkauskų, Kelmelių, Stabingių, Žagunių šeimoms, kurių dėka šeima išgyveno sunkiais gyvenimo laikotarpiais. Nuoširdžiai dėkoju už partizanų palaikų perlaidojimo šalia artimųjų ceremonijos surengimą. Jo ekscelencijai, vyskupui Jonui Kauneckui, Lietuvos Respublikos Seimui, Krašto apsaugos ministerijai, Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui, Lazdijų rajono savivaldybei, Kapčiamiesčio seniūnijai ir jo seniūnui Virginijui Golikui, Krašto apsaugos savanorių pajėgų Dainavos rinktiniai, Leipalingio mokyklos muziejininkei Laimai Žukauskaitei, taip pat Kapčiamiesčio giesmininkams ir vargonininkui Laimiui Juškaičiui. Dabar kviečiame visus maloniam pabendravimui, pagerbiant partizanų, paukojusių savo gyvybę už Lietuvos laisvę, šviesų atminimą. Dėkuoju dar kartą visiems.